popiežius pirmojo gavėnios sekmadienio vidudienio maldos apmąstyme pristatė Jėzaus gundimą dykumoje, primindamas, kad velnės siekia nukreipti Jėzaus dėmesį nuo jo misijos įgyvendinimo. Tai mus moko, jog niekad neturėtume ieškoti bendros kalbos su velniu, sakė Pranciškus. Anche oggi Satana irrompe nella vita delle persone per tentarle con le sue proposte. Velnės taip pat šiais laikais įsibrauna į žmonių gyvenimus, gundydamas viliojančiais siūlymais. Jo balsas įsiterpia tarp daugelio kitų sąžinės lupinančių balsų. Jėzaus patirtis moko, kad gundimai yra bandymas nuvesti keliu, kuris yra alternatyva Dievui, kur sukuriamas gyvenimo ir pasitikėjimo vien savo pastangomis įspūdis. A quella di Dio. Vie che ci danno la sensazione. Visa tai yra iliuzija. Gan greitai pastebime, kad kuo toliau atsitoliname nuo Dievo, tuo labiau jaučiamės beginkliais ir bejėgiais didžiųjų egzistencinių problemų akivaizdoje. Più ci sentiamo indefessi, inermi di fronte ai grandi problemi. Pranciškus prašė atminti daugelį kenčiančių karo benamių ir pabėgėlių, už juos melstis ir jiems padėti, bei pranešė, kad dėl peršalimo asmeniškai nedalyvaus gavėnios rekolekcijose Aryčioje, tačiau seks meditacijas iš savo buto Šventosios Mortos namuose Vatikane.